savo tokią kaip profesionalę, nežinau, pradžią skaityčiau vis tiek po akademijos. Norėtasi ne tik ten savo kažkokius ten kaip mokykloje ar akademijoje įgūdžius ir ten tyrinėjimus, o labiau, kad tai patapo į tokią komunikacijos formą su pačiu žiūrovu. Šitą man patiko, kai siūlo, tai senai perskaityta, tipo, sako, nu labai mandrai. Ne aš tapybą pasirinkau, o įmonę. Ir iš tikrųjų, man atrodo, čia ne tai, kad, na, dabar aš būsiu tapytojas, supranti, man atrodo, taip neišeina. Tai reikia, aš manau, tai yra intuityvus toks pajautimas ir nuolat aš likšioliai klausiu, kodėl aš tapau. Dabar prasme, tas pokalbis ir klausimas, kodėl, jis nuolat vyksta, jis bene turbūt svarbiausias yra. Ta tapyba, aš suprantu, vis tiek plačiau, man nėra tai tik tais dažai. Tai aš nors labai atsargiai mėgstu ir ten kitą mediją, kuri irgi, bet realiai irgi tai yra su dvimačiu vaizdu, iš kurių erdvė. Jo, mes kažkada su Povilu Ramanausku, na, matėm tapybą kartu kaip matymo ir mąstymo būdą. Čia pavyzdžiui yra berods ketvirtam kurse darytas natūrmortas. Žinai, aš iš to natūrmorto paverčiau, ačiū, nesimato, iš to natūrmorto paverčiau į tokį peizažą. Tai, žinai, daug momentų ir iki dabar išlikė, pavyzdžiui, ieškau tokio asfaltinio paviršiaus, tokio net galbūt ne asfaltinio, bet sidabrinio, kuris lygtais tą momentą paverstų į kažkokį stebuklingą. Žinau, svarbu atpažįstamumas, ne kaip pirminė forma, bet tiesiog, nu kažkaip, tai yra braižas natūralus, žinai. Kažkaip manęs klausė, apie ką tapai, tai aš sakau, tapau apie tapybą, apie paveikslą, apie jos procesą, apie tapybos istoriją. Tai dar mėgstu įvesti kažkokį moterį, vyrą, man svarbu, kad tai būtų vyriška tapyba, nes kadangi aš kaip suprantu save kaip vyrą tapytoje, tai noriu, kad tai irgi atsispindėtų ir būtų tai pasakojimas. Tad su tapybos tradicija, kas ta lietuviška tapyba gali būti? Aš jos ieškau, man atrodo, per kompoziciją, per potėpį, per spalvą, per siužetą. Nežinau, man atrodo, kad tai yra, jeigu aš kažkokius mažais momentais taip nepaimsi ir nenupasakosi. Vis tiek yra tam tikri kertiniai momentai ten. Nežinau, Rūstemas, Mugliavičius, Gucevičius, ne iš tos tradicijos pereinant. Po to galop tas kitas etapas yra, žinau, Ars visa tradicija, kur Samuolis, Vizgirda, Gudaitis, pereinant tos sovietmečio, reiškia, visus menininkus pradeda ten Švažu pereinant į Šaltenį Dereškevičių ir, nežinau, Nemeikšį Čerą pavėliau. Jau su to vakarų kultūros kažkokių momentų stiprių, kur tie tyrinėjimai tokie atsiranda. Stengiuos kažkaip paimti sidabro momentą, violeto, žalio santykį. Vis tiek tas lietuviškas peizažas turi savo kažkokį tai momentą. Aš imu, tarkim, nuostatą, tarkim, kaip juoką, anekdotinė situacija, kad jeigu tapai, paišai, tarkim, portretą, ne, tu natūraliai kažkiek tai perpaišai ir save. Pradžiai kažkurio momentų kūrybinių man buvo svarbu, kad atpažįstamas, kad tai esu aš. Aš kaip tapytojas, kuris tapau savo paveikslą. Na, tarkim, toksai siužetas, ar ne. Po to nebesvarbu, jau žiūrovas va perskaito, kad tai yra tiesiog tapytojas. Man patinka tas santykis tarp abstrakčios formos ir detalės. Kada yra suvokiamas paveikslas kaip abstraktus, bet prieinama iki detalės, nes man reikalingas yra pasakojimas. Romantiškas vaizdelis, tarkim, ar ne? Nu, yra bišas ir pana. Jie savo guli. Ir, nu, jeigu apie siužetą pasakojim. Pradedant gėlytę, kuri lygtais natūros simbolis, ar ne, ten, vat, lapelių.
tokios tikros gamtos, kuri tapytojai visada buvo svarbi, tarkim. Iš irgi suvokiant, žinai, kaip ironija, bet ir ne visai. Ir visame tame ramybės ale momente toje kompozicijoje ištraukti tą tokį nerimo būseną, ar ne? Aišku, tai yra tokie referensai į Adomo ir Ievos momentą kažkokį, ten irgi ale galima suvokti kaip trilerio momentą, žinai, kur vat, atšliauš, supranti, ir paduos tavo baliuką, žinai. Man įdomu, kai yra daugia sluoksnis paveikslas. Kristina Ališauskaitė yra menininkė, tapytoja, dirbanti su tą pačią Rūster galeriją ir jo studija yra pirmam aukštė, mano čia trečiam. Mes užėjom kažko taip pas ją pirmą, neatsimenu tiksliai, aš pamačiau jos pradėtą paveikslą. Ir aš sakau, o Kristina, ir jis buvo toks nepabaigtas, sakau, žinai, jis buvo atviras interpretacijai. Aš sakau, o jeigu mes paimsim, pabaigsim, žinai. Tam tikri kūrybiniai momentai, tai vat, kas užkabino, tai jinai taip pat naudoja tą rankų momentą, ar ne? Pas jį irgi mėgstamas. Man irgi jisai įdomus, nes ranko, tapytojo rankos, nežinau, irgi turi daug nuorodų. Pat tapimo kažkoks žinoma skiriasi. Ten jinai biškį jautriau tokį glamūrą, kažkokį tokį žurnalinį. Be pas mane taip gal, reiškia, kečiau kažkokios jėgos agresijos gal daugiau. Tokios spontaniškumo, žinai, tos košės. Ir tas santykis, man atrodo, visai įdomus. Yra, nebūtinai kažkas turi sieti, bet svarbiau, man atrodo, tas kalbėjimas ir susikalbėjimas.